Teledu namų internetas kaip tik man ir visai pigiai išėjo. Teledu 5G namų internetas. Greičiau, pigiau ir visai labiau. Teledu 5G namų internetas pirmus metus net 50% pigiau, o 5G modemas tik 5 eurai mėnesiui. Vėl penktadienis ir vėl su jumis sveikinasi Simas. Šiandien su jumis pakalbėsiu apie labai nejaukų skrydį Boeing lėktuvu. Puikias naujienas Bitcoinui, aptarsime biržos naujienas ir šioje laidoje sulauksime specialaus komentaro. Ar Apple AirTag yra tinkamas prietaisas vaikų sekimui? Pasižiūrėkim. Jungtinių Amerikos valstijų vyriausybė pareiškė, kad oro linijų reguliavimo institucijos neskubės įteisinti įšaldytų Boeing 737 MAX 9 skrydžių. Ir šiuo metu nėra aišku, kada lėktuvams vėl bus leista skraidyti. Bendrovės Boeing vadovas Deivas Kalhūnas incidentą apibūdino kaip kokybės spragą. Tai reiškia, kad incidentas įvyko dėl tam tikros kokybės kontrolės klaidos lėktuve, kuris iki sprogimo buvo eksploatuojamas vos 8 savaitės. Kalhūnas sakė, kad vis dar yra klausimų, į kuriuos reikia atsakyti, kaip buvo leista įvykti incidentui. Boeing vadovas pripažino, kad lėktuvų gamintoja yra kalta dėl to, kad vienam iš jos lėktuvų netrukus po pakilimo sprogo duris. Laimei, incidento metu niekas nenukentėjo. Nuo lėktuvo nukrito vadinamas durų kamštis, svėręs 27 kg ir yra naudojamas avariniam išėjimui užpildyti. Oro bendrovė Alaska Airlines atšaukė apie 20% savo skrydžių po to, kai buvo nutrauktas 65 lėktuvų MAX 9 skrydis. Kita Jungtinių Amerikos valstijų 737 MAX 9 eksploatuojanti oro bendrovė United Airlines sustabdė 79 šių lėktuvų skrydžius. Oro bendrovė Alaska Airlines teigia, kad jai vis dar reikia patikslintų Boeing patikros ir techninės priežiūros instrukcijų, kurias turi patvirtinti Federalinė aviacijos administracija, kad galėtų vėl pradėti skraidyti lėktuvais. Tiek Alaska, tiek United pirmadienį pranešė, kad keliose sustabdytose orlaiviuose rado atsilaisvinusių dalių. United teigia, kad tikrinant nuo Alaska Airlines lėktuvo atitrūkusių durų kamštį, aptikta varžtų, kuriuos reikia papildomai priveržti. Nukritusi dalis be keturių varžtų galiausiai buvo rasta vieno mokytojo sode. Nacionalinės transporto saugos valdybos pirmininkė Jennifer Homendy pirmadienį sakė, kad gali būti, jog varžtų trūko nuo pat pradžių, tačiau jie galėjo nukristi nusileidimo metu. Trečiadienį Jungtinių Amerikos valstijų vertybinių popierių ir biržos komisija patvirtino biržoje prekiaujamus fondus ETF, kurie seka bitkoino kainą. Tokiu būdu komisija pakeitė kriptovaliutų pramonės padėtį, kurie jau daugiau nei dešimtmetį bando sukurti būtent tokį produktą. Keli turto valdytojai nuo 2013-ųjų teikė paraiškas dėl bitkoinų ETF, tačiau komisija juos atmetė motyvuodama tuo, kad jie būtų pažeidžiami dėl manipuliavimo rinka. Tačiau rugpjūčio mėnesį teismas nustatė, kad komisija suklydo atmesdama Grayscale Investments bitkoinų ETF paraišką ir privertė agentūrą persvarstyti savo poziciją. Taigi ETF bus įtraukti į pagrindinių biržų sąrašus. Jų turtą sudarys fiziniai bitkoinai įsigyti iš kriptovaliutų biržų ir laikomi per tokius saugotojus kaip Coinbase Global. Produktas stebės bitkoinų lyginamąjį indeksą. Dar 2021 metais Jungtinių Amerikos valstybių vertybinių popierių ir biržos komisija patvirtino bitkoinų ateities sandorių ETF, kurie seka susitarimus pirkti arba parduoti bitkoinus iš anksto sutartą kainą. Tačiau šie produktai tiksliai neatspindi kainų pokyčių, o ateities sandorių sutarčių pratesimo išlaidos gali sumažinti gražą. Todėl daugeliu investuotojų jie yra netokie patrauklūs. Tiesa, dar nėra aišku, kiek bitkoinų ETF galėtų pritraukti. Pirmasis 2021 metais patvirtintas bitkoinų ateities sandorių ETF pirmąją dieną išplatino akcijų už maždaug 1 milijardą dolerių. O kai kurie ekspertai mano, kad šis bitkoinų ETF per pirmąją dieną galėtų surinkti 3 kartus daugiau. Kiti kalba, kad per 5 metus šis skaičius galėtų išaugti iki 55 milijardų dolerių. Nors nuo komisijos pasirašymo bitkoinas buvo pabrangęs net virš 48 tūkstančių, analitikai teigia, kad neaišku, kiek jis dar kils. O kai kurie sako, kad didesnį vaidmenį vaidins palūkanų normos. Kriptovaliutų pramonėje šis įvykis yra didelis laimėjimas, didinantis kriptovaliutų pramonės teisėtumą ir dar labiau stumiantis bitkoinus į populiarumą. Biržų topai. Biržų ekspertai skelbia, kad dabar galima pamiršti Nvidia ir skelbia apie 2 dėmesio vertas technologijų akcijas. Alphabet, kuriai priklauso tokie prekių ženklai kaip Google, Android ir YouTube, vaidmens technologijų srityje neįmanoma paneigti. Prognozuojama, kad skaitmeninės reklamos rinka 2024 metais pasieks 740 milijardų dolerių, o Alphabet tenka apie 25% šios pramonės. Nuo 2019 metų Alphabet metinės pajamos padidėjo 75%, o veiklos pajamos
pelnas 108, pagal abu rodiklius lenkdamos konkurentus Microsoft ir Apple. Taigi tokio biržos ekspertų patarimo investuotojai klausosi, o tai puikiai atsispindi ir akcijų rodikliuose. Antroji kaip geriausia investicija skelbiama bendrovė Intel. Dešimtmečius beveik neprilygstamai dominavusią įmonę lustų pramonėje pažeidė konkurencija. Vis dėlto įmonė bando atsitiesti. Praėjusiais metais bendrovė pirmą kartą įžengė į stalo kompiuterių grafikos procesorių rinką, diversifikuodama savo verslą ir suteikdama didesnį vaidmenį kompiuterinių žaidimų srityje. Be to, jį ruošiasi pateikti rinkai naujų dirbtinio intelekto lustų, kurie ilgainiui galėtų kelti grėsmę Nvidia dominavimui. Bet nepaisant to, žvelgiant į akcijas, ryškus investuotojų atsidavimas dar nėra matomas. Chesap Peake Energy ir Southwestern Energy nutarė sudaryti 7,4 milijardų dolerių vertės akcijų sandorį. Tokiu būdu Chesap Peake tampa didžiausia JAV gamtinių dujų gamintoja. Chesap Peake akcininkams priklausys apie 60% sujungtos bendrovės akcijų, o Southwestern akcininkams apie 40%. Tokios bendrovės sukūrimas investuotojus pritraukė, bendrovės akcijos šoktelėjo aukštyn. Visą Lietuvą kelias dienas kaustė siaubas dėl mažos mergaitės pagrobimo. Istorijai pasibaigus laimingai, dabar galima būtų lengviau atsikvėpti. Vis dėlto atrodo, kad žmonėms lengviau kvėpuoti nepasidarė. Į Ideal parduotuvės ėmė plūsti žmonės, iš jų vos per kelias dienas išloti AirTag daiktų sekimo prietaisai. Tačiau pirkėjai juos perka ne tam, kad sektų savo daiktus pametimo ar vagystės atveju, sunerimta dėl vaikų saugumo. Apie tai, kaip veikia pastarosiomis dienomis populiarumo sulaukęs prietaisas ir ar jam yra kažkokių alternatyvų, Laisvės TV prodiuserė Karolina Pekarskinė kalba su skaitmeniniu produktų kūrėju Jonu Lekevičiumi. Taigi, šiandien mes bendraujame su skaitmeniniu produktų kūrėju, laidos Dubitai vedėju Jonu Lekevičiumi. Sveiki, Jonai. Labas. Tai taip jau nutiko, kad po pastarosios pagrobimo mergaitės istorijos plinta žinios, jog žmonės subėgo į Idealus pirkti ir tek prietaisų. Tai Jonai, gal galit papasakoti, kaip tokie prietaisai veikia, ar galėtų padėti, jei įvyktų kažkokia panaši baisi istorija, ir apskritai, ar gal pats naudojatės kažkokiu panašiu prietaisu, pavyzdžiui? Mhm. Tai aš pasinaudoju šitos AirTagus, jų net keletą turiu, visur susidėjęs į kuprinę vieną turiu, prie raktų prisikabinės, vaikštų kaip pametu sofoje. Tai jie yra puikus dalykas rasti pamestus daiktus, bet jeigu paklaustum net Apple, ar jis yra gera idėja, pavyzdžiui, surasti pasimetusi žmogų ar pasimetusi gyvūną, tai Apple oficialiai sako, jog ne, už tai neprisima jokios atsakomybės ir tai nėra, kam produktas yra sukurtas. Jis yra iš esmės sukurtas, kai pameti kažkokį daiktą kažkur ar nerandi jo. Jų veikimo principas su tuo yra susijęs, jog jie savyje neturi nei mobilaus ryšio, nei GPS-o. Jis yra labai mažulytis daikčiukėlis, kuris iš esmės yra tiesiog bluetoothinis daikčiukas, kuris visą laiką šaukia, aš čia, aš čia. Ir tą aš čia išgirsta kiti Apple prietaisai, pagrindę iPhone'ai, kurie turi jau mobilų ryšį ir GPS-ą, ir tada nusiunčia reportažą, kur tas dalykas buvo surastas. Ir tada jau gali pamatyti, jog, pavyzdžiui, prieš 5 minutes jis buvo pamatytas ten ir ten. Realiu laiku, žodžiu, nieko nestebėsi, ir jeigu esi kur nors aplinkui, kur nėra jokių iPhone'ų, nežinau, vidury kaimo, metaliniam garaže, tai, na, yra mažai tikėtina, jog aplinkui bus koks nors iPhone'as, kuris gali paskelbti apie surastą buvimo vietą. Mhm. Tai gerai, o jeigu, pavyzdžiui, šis Apple prietaisas nepateisina tų įsivaizduojamų lūkesčių, kurių nutikisi dabar, tarkim, tie tėvai, tai gal mes turim kažkokių alternatyvų tokiam dalykui? Šiaip, aišku, vėlgi, oficialiai jie sako, jog tai nėra geras būdas sekti dalykus. Praktiškai, labai neretai jie veikia pakankamai gerai. Pavyzdžiui, aš naudoju vieną su paslėpęs savo bagažo, kai keliauju į čekinintą bagažą, ir tuomet galiu įsekti, kaip jis keliauja oro uostu. Oro uoste yra pakankamai žmonių, net tie žmonės, kurie dirba bagažo skyriuose, pakankamai jų turi iPhone'us, jog reguliariai gaučiau atnaujinimus, kur yra mano bagažas, ir vieną kartą tiesiog gyvai galėjau pamatyti, jog, na, bagažas mano lėktuvą nepasiekė, ir tuomet, kai nusileidau Vilniuje, galėjau tiesiog eiti ir nelaukti to bagažo. Tai nėra, jog jis tikrai visiškai neveikia, yra visiškai puikių situacijų, kur veikia. Bet jeigu pagalvoju, tarkim,
koks idealus būtų toksai lokacijos sekimo prietaisas, ko ir tagui reikia, kad jisai geriau sektų, na tai reikėtų mobilaus ryšio ir GPS-o. Ir tokie prietaisai, na, kiekvienas iš mūsų turime tokį prietaisą, iPhone'ai, Android'ai ir net Apple Watch'ai, jie turim tą mobilų ryšį, jie turi GPS'ą ir jie turi tas pačias funkcijas. Konkrečiai, pavyzdžiui, iPhone'o atveju, vietoj to, kad naudotum Find My programėlę sekti daiktus su AirTag'ais, tu gali tiesiog naudoti Find My Friends, kur pridedi draugą ar vaiką ir tuomet gali išnaudoti iPhone'o galimybės tokiu būdu sekti lokaciją. Android'as turi Family Link funkciją, kuri veikia taip pat. Google Maps'ose gali matyti, kur yra žmonės su išmaniais telefonais arba išmaniais laikrodžiais, jeigu telefonų nenori turėti. Tai iš esmės šitas daikčiukas kaip ir nereikalingas mums. Mums reikalingi pagrindė telefonai arba laikrodžiai mums visiškai gali pateisinti šitos mūsų lūkesčius, ar ne? Būtent, manau, sekti žmonėms žymiai yra geriau, na, sekti draugams, sekti šeimos nariams, žymiai geriau yra prietaisai, kurie savyje jau turi GPS'ą ir mobilų ryšį. Ir tag yra puikus dalykas, jeigu, vėlgi, turi daiktus, kuriuos nori nepamesti, nes jie baterija veikia metus, kartais ilgiau, ir tiesiog gali susidėlioti visur kuprinėje, prie daikčiukus ir tuomet nepamesti. Tai abu turi akivaizdų panaudojimą, abu yra labai fainai, tik tai turbūt nereikia per daug tikėtis iš AirTagų, jog jie bus puikus žmonių atsekimo pasimetimo atveju prietaisas. Supratau. Ačiū labai, Jonai, jums už komentarą. O kaip jūs? Ar naudojate kažkokią sekimo programėlę su savo artimaisiais? O galbūt tokių technologijų pagalba saugote savo daiktus? Dalinkitės komentaruose. Blitz naujienos. Kibernetinio saugumo sprendimų bendrovė Baltimax paskelbė žinę apie nutekėjusius 260 tūkstančių AIVA sistema naudotojų duomenis. Pati bendrovė suskubo tai neigti, sakydama, kad jų serveris yra puikiai apsaugotas ir maža to, pas juos yra bent 40 kartų mažiau duomenų, negu buvo paskelbtas skaičius. Vadovas mano, kad tokie gandai paskleisti, norint bendrovei pakenkti. Estijoje praėjusiais metais užfiksuota didžiausia vidutinė metinė infliacija Baltijos šalyse. Šioje šalyje labiausiai pabrango ir vartojimo prekės, ir paslaugos. Tuo tarpu mažiausius rodiklius atskleidė Latvija. 2025 metais tėvai auginantis iki mokyklinio amžiaus vaikus sulauks papildomų išmokų už vaikų priežiūrą. Jiems bus kompensuojama dalis išlaidų skirtų auklių užmokesčiui padengti. Išmokos dydis bus tvirtinamas šių metų pabaigoje. Vienas iš įstatymo tikslų – suteikti tėvams ar globėjams galimybę derinti tėvystę su darbu ir karjera. Todėl išmoka bus mokama tik dirbantiems. Primenu, kad komentaruose rašytumėte, ar naudojate kažkokius sekimo prietaisus ar programėlės savo artimųjų, savo pačių, o gal savo daiktų saugumui palaikyti. Labai lauksiu jūsų atsakymų, o dabar atsisveikinu su jumis iki kito karto. Gražaus žiemiško penktadienio, čia buvo Simas, nepaslyskit.